Sveiki, šiandieną yra spalio 8 diena, jei neklystu, na bet tikrai nedaugiau. Tai vat štai, kokį orą mes turim už lango. Pirmas sniegas Norvegijoje, pirmas saulėlydis toks įspūdingas. Visur jau kalnai balti. Viskas jau pas mus yra žiema, žiemužė. Kaip viskas atrodo? Čia mūsų miestelis. Viena dalis miestelio. O ten toliau tai yra kita dalis. Taip kad laukit lietuvėlę ir jūs sniegelio.